Šiandien žiniose žiūrėkite. Išaugus supirkimo kainoms, ūkininkai mažiau dėmesio skiria pieno kokybei. Šiauliuose jau antrus metus Florijono diena apsieina be iškilmių. Radviliškio rajone vyko neįgaliųjų vaikų jojimo čempionatas. Labas vakaras, kviečiu žiūrėti žinias. Maisto ir veterinarijos specialistams nerima kelia tai, kad išaugus pieno kainai vis prastėja jo kokybė. Žalias pienas vis dažniau būna užterštas įvairiomis medžiagomis. Maisto ir veterinarijos tarnybų specialistų duomenimis pastaruoju metu prastėja superkamo pieno kokybė. Tam esą įtakos turi padidėjusi pieno kaina. Mat dėl to ūkininkai stengiasi parduoti kuo daugiau produkcijos. Pieno kokybė yra šiek tiek pablogėjusi. Ypatingai nustatome inhibitorinių medžiagų, somatinių ląstelių, tai visos ten plovimo medžiagos, vaistų naudojimas, jų apskaita. Todėl šiandieną dar kartą norėsim išaiškinti, kaip mes kontroliuosim. Mūsų tarnyba taip pat nori sugriežtinti pieno atstatymo kontrolę, kad mūsų specialistai dalyvautų šitame procese, ne vien tik privatus veterinarijos gydytojai. Na ir žinoma, kad vienas tikslas yra, kad tas pienas būtų kokybiškas ir žinoma, sveikas, saugus. Pieno tyrimus atliekančių įmonių specialistai tikina, kad antibiotikai sudaro apie 20% visų piene randamų inhibitorių. Specialistų manimu, žmogaus sveikatai piene aptinkamos medžiagos esą didelio pavojaus nekelia. Gauti vieną tetraciklino tabletės dozę, kaip sakyti, reikėtų suvalgyti apie 6 tonas tokio sūrio. Tada sudarytų vieną tabletę. Ir tam statistinis lietuvis turėtų nugyventi 492 metus, kad suvalgytų tiek sūrio, kad susidarytų vieną tetraciklino tabletę to antibiotiko. Tai kaip pats antibiotikas, taip, tai yra, sakykime, klausimas, bet jeigu šnekant apie įtaką žmogaus sveikatai, tai mes turbūt tiek negyvename. Patys pieno gamintojai sako esantys patenkinti šiuo metu su pirkėjų siūloma kaina. Tačiau pripažįsta, kad išlaikyti aukštą produkcijos kokybę gana sunku. Šiuolaikinė pieno kaina yra pakankamai gera, tiek kad aišku yra reikalaujama pieno geresnė kokybė. Tai vat daugiau problemų atsiranda išlaikyti pieno kokybę. Kaina tai yra tenkinama šiai dienai. Šiai dienai apie 90 centų už pieno litrą. Anksčiau buvo mažesnė apie 75-60. Šiaulių krašto ūkininkams surengtas seminaras. Jo metu pieno gamintojai, supirkėjai, veterinarai, inspektoriai ir kiti specialistai tarėsi, kaip būtų galima pagerinti pieno kokybę. 2011-ieji paskelbti pieno kokybės metais, tad šiemet tam skiriamas itin didelis dėmesys. Specialistų teigimu, lyginant su kitomis ES šalimis, Lietuvos ūkininkų teikiami pieno produktai yra gana aukštos kokybės. Aina Valčiukaitė, Tomas Misgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Gegužės 4-ąją visoje šalyje minima ugniagesių globėjo Florijono diena. Šią dieną, kaip įprastai, daugelėje miestų ugniagesiai gelbėtojai surengė įspūdingas parodomąsias programas. Tuo metu Šiauliuose jau antrus metus visuomeniai šventės neorganizuojamos, apsiribota tik kukliais pareigūnų sveikinimais. Ugniagesiai gelbėtojai mini savo profesinę šventę Florijono dieną, tačiau šiauliečiams jau antrus metus iš eilės nei šventė, nei ugniagesių gelbėtojų parodomoji programa nerengiama. Neva dėl prasto oro nutarta atsisakyti net ir iškilmingos rikiuotės. Kas liečia šventinius renginius, taip jūs teisi, paskui praėjusiais metais, sakykime, nebuvo jau, tai... Na, toks nonsensas gausi, kad kaip ir po 6 metų įsikvėpė truputį tą šventę. Ilgai su kolegom diskutavom ir buvo nutarta, kad truputį, sakykime, pakeisti vietą, padaryti kitose rajonuose. Priešgaisrinės gelbėjimo valdybos vadovai sako, kad šventinė nuotaika temdo ir įvairiausi rūpesčiai, negerėjanti ekonominė padėtis, o pasidžiaugti esą galima nebent nauja technika moderniais automobiliais. Ir eiliniai ugnigesiai, ir mes einam neapmokamų atostogų, trūksta to darbo užmokesčio, kas liečia mūsų materialinę techninę pusę, tai vėlgi norėtųsi, kad pagerinti tų pačių eilinių ugniagesių gelbėtojų buitį, bet
tie asignavimai, kurie šią dieną yra skiriami, to mums daryti tikrai dar neleidžia. Dėl lėšų stygiaus šiemet labiausiai nusipelnę ugniagesiai gelbėtojai Šiauliuose pagerbti ir pasveikinti kukliai. Jiems įteiktos padėkos. Tačiau jau kitą met bus minimos 140-osios metinės, kaip įkurta priešgaisrinės apsaugos tarnyba Šiauliuose. Ta proga priešgaisrinės gelbėjimo valdybos vadovai žada išties iškilmingą ir įspūdingą šventę miesto visuomeniai. Aina Valčiukaitė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Trečiojo amžiaus universitete šiandien baigėsi mokslo metai. Juos baigė jau 12-oji laida. Šįsik diplomai teikti rekordiniam skaičiu senjorų. Dalis jų, kaip įsitikinusi rektorė, rudenį grįž studijuoti jau kitame fakultete. Beveik puspenkto šimto garbaus amžiaus žmonių šiandien įteikti universiteto baigimo diplomai. Šiaulių trečiojo amžiaus universitetą baigė jau 12-ą laidą. Rektorė džiaugiasi, kad ši visuomeninė organizacija kasmet sulaukia vis didesnio dėmesio. Nepaisant sunkios ekonominės padėties, senjorų norinčių čia studijuoti nemažėja. Šiemet studijas baigė rekordinis skaičius studentų. Visada baigdavo universitetą netoli 400, o šimet mūsų studentų gaus diplomus 440. Pats gausiausias fakultetas yra sveikatos fakultetas, jį baigė 157 klausytojai. Antroje vietoje turizmo fakultetas, 91 studentas. Kituose fakultetuose truputėlį mažiau. Trečiojo amžiaus universitete, kaip juokauja rektorė, studentai negazdinami. Senjorams nereikia laikyti stojamųjų egzaminų, nebūna sesijų. Astos Damkuvienės įsitikinimu, čia studentams svarbiausios dvasinės vertybės – bendravimas, galimybė bendrauti, pasidalinti žiniomis. Garbaus amžiaus žmonės čia gali pasiklausyti žymių šalies profesorių skaitomų paskaitų, dalyvauti ekskursijose, vakaronėse. Galbūt todėl, kaip svarsto rektorė, studentai net baigia studijas, čia vėl ir vėl sugrįžta. Labai dažnai vėl grįžta kitais metais į kitą fakultetą. Šiuo metu mes turim 6 fakultetus ir jie baigia vieną fakultetą, kitais metais ateina į kitą. Trečdalis mūsų studentų yra tie patys. Ir mes turime turbūt kokie 20 žmonių, kurie lanko universitetą nuo jo įsikūrimo. Tai yra nuo 1999 metų. Trečiojo amžiaus universitete veikia 6 fakultetai. Rektorė pasakoja, kad šiemet buvo atidaryta nauja šokių studija, vadovaujama Šiaulių miesto garbės pilietės, žinomos choreografės Aldonos Masenienės. Ši naujovė sulaukė didžiulio dėmesio – mokytis šokti panoro bene pusšimtis moterų. Kitais mokslo metais planuojama atidaryti dar vieną fakultetą senjorams. Čia būtų dėstomos su sportu, sveika gyvensena susijusios studijos. Viktorija Grušaitė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Panašu, kad artimiausiu metu mūsų miestas užmėgs kur kas daugiau verslo ryšių su Prancūzija. Šiaulių prekybos pramonės ir amatų rūmuose kelis mėnesius stažuosis svečias iš Porcuasono miesto. Jis pažadėjo pasirūpinti aktyvesnių verslininkų bendradarbiavimu. Šiauliečiai stiprina verslo ryšius su Prancūzijos Porcuasono miestu. Studentas, jau savo verslą turintis prancūzas Žanas Pascal Mario, atlieka 3 mėnesių stažuotę Šiaulių prekybos pramonės ir amatų rūmuose. Rūmų generalinis direktorius sako, kad pažintis su tokiu svečiu visam mūsų miestui turėtų būti iš tiesų labai įdomi ir naudinga. Stažuotojas domėsis Šiaulių regionu, jo ekonominiu potencialu, be to pagelbės naudingais patarimais, suras reikiamų kontaktų verslininkams. Konsultacijų į jį raginami kreiptis ir visi verslo galimybėmis Prancūzijoje besidomintys šiauliečiai. Turėtų rodyti norą pabendrauti tie, kurie galvoja eksportuoti be abejo į Prancūziją ir galbūt tie, kurie nori nebūdami Prancūzijoje, bet išgirsi iš prancūzakalbio, prancūzo, tikro prancūzo nuomonė, pavyzdžiui, apie tą verslą, sakim, ką mes darome ir kaip mes atrodome. Tikrai jis yra, kiek teko bendrauti, yra gana kompetentingas ir jis turi neblogų ir ekspertų ir dėstytojų, kiek supratau pagal jo ten, sakykim, dėstytojų, sakykim, kvalifikaciją ir visą kitą, tikrai jis gerą mokyklą baigęs, taigi manau, kad naudinga būtų tikrai pabendrauti. Svečias pasakoja, jau ne kartą lankęsis Šiauliuose. Jam teko kelis syk su savo tėvu, Porcuasono miesto meru, dalyvauti Šiaulių verslo parodose, kur svečiai visuomet pristato garsiuosius savo vynus. Prancūzas sako būtent dėl to ir pasirinkęs mūsų miestą stažuotėms, kad jau šiek tiek susipažino su vietos verslu, neužpildytomis nišomis. Kaip tikina prancūzas, jis iš tiesų suinteresuotas, kad šių dviejų miestų verslininkai kurtų glaudesnius bendradarbiavimo ryšius.
Aš mokiausi mokykloje, kuri yra įsikūrusi prekybos ir pramonės rūmose Prancūzijoje. Dabar pats dirbu verslo srityje. Be abejo, turiu daug kontaktų, taigi tikrai mielai padėsiu užmėgsti bendradarbiavimo ryšius tarp mūsų miestų. Stažuotojas iš Porciuosono prasitarė, jog praktika Šiaulių prekybos pramonės ir amatų rūmuose jo ryšiais su Šiauliais nesibaigs. Prancūzijoje nuosava vyninė turintis vyras planuoja panašiai atidaryti ir mūsų mieste. Prancūzas sako atkreipęs dėmesį, kad tokias vyninės turi didesni Lietuvos miestai, todėl jo manimu toks verslas ras vietą ir Šiauliuose. Viktorija Grušaitė, Silva Šimkevičienė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Šiaulių rajono gyventojai skundžiasi negalintys susitarti su daugiabučių administratoriais dėl namų remonto. Būtų ūkio specialistai aiškina, kad darbams tiesiog trūksta pinigų, o savininkai irgi nelabai gali prisidėti savo lėšomis. Vieno Šilėnų daugiabučio gyventojai džiaugiasi pagaliau sulaukę pavasario. Nepaisant nemenkų šildymo sąskaitų, viršutinio aukšto butuose temperatūra nepakyla tiek, kiek turėtų gyvenamosiose patalpose. Žmonės, sako, nuo pat rudens miega apsirengę šiltais drabužiais, tačiau blogiausia, kad dėl žemos temperatūros ir drėgmės butuose įsiveisė pelėsis. Pradeda, šalna ateina, dar nekūrena, ne nieka, tai vot ir pradeda. Visi kampai juodi. Vat mes apsirengė su vatiniam kelniam, aš su tokiam šiltom kelniam mėgu. Šitas irgi. Tai kaip galima gyventi taip? Nieka nedasiprašysi, ne nieka. Šilieniškiai įsitikinė, kad dėl to kaltas neapšildintas stogas, tačiau namo administratoriaus pagalbos nesulaukė. Esą ir anksčiau, kai tas pats stogas prakiūro, jį tvarkė savo jėgomis. Bėgo vanduo keurai. Tai mes užklojam. Kad vanduo nebėgtų. Čia beveik gulėt reikėjo su čiutnevoniu pasidėti ant galvos. Aš pats uždengiau tuos kvadratus. Lijo, kaimynas pasidarė iš šiferio stogų. Žmonės sako, kad atėjus pavasariui norėtų būtose naikinti pelėsį ir pasidaryti bent šiokį tokį remontą. Tačiau bijo, kad situacija rudenį kartosis ir viskas nuėjo šunio ant uodegos. Aštuonbutį administruoja bendrovė Kuršėnų komunalinis ūkis. Jos atstovai sako suprantantys, kad gyventojai dėl neapšiltintos stogo turi daugybę rūpesčių, tačiau šiuo metu esą nėra galimybės padėti. Namo sukauptos lėšos buvo išleistos lietvamžių sistemos atnaujinimui ir dabar pinigų praktiškai nėra. Mažesnės apimties darbus arba esant avariniai situacijai administratoriai atlieka savo lėšomis, tačiau stogo šiltinimas didelė investicija, tokį remontą bendrovė darytų nebent už būtų savininkų pinigus. Apšiltinimas kainuoja, uždengimas kainuoja, viskas kainuoja ir tai yra nemaži pinigai. Jeigu būtų ten 1000 litų, sakykim pusantro, nes namas, tas 32 yra nedidelis ir jie surenka į mėnesį po 27 litus, 13 centų aš atsiverčiau. Ir yra palyginti maža suma, o įdėti reikėtų ten daug. Daugiabutyje, ko ne pusė, būtų priklauso savivaldybės socialinio būsto fondui. Juose gyvena nuomininkai neišgalintis turėti savo namų. Taigi likusiems savininkams imtis remonto dar sunkiau. Patalpas išsipirkę žmonės tapo savotiškais įkaitais. Administratoriai vietoj pagalbos, menkas pajamas gaunantiems pensijinio amžiaus gyventojams, tik dalina patarimus. Siūlo steigti bendryje arba būtų šiltinti iš vidaus savo lėšomis. Vitalis Lebedis, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Lietuvoje populiarinama jojimo terapija. Žirgų sportas neįgaliems padeda pasijusti geriau. Ypač daug jėgų jojimas suteikia specialiųjų poreikių vaikams. Radviliškio rajone surengtas jau 5-asis Lietuvos jojimo čempionatas neįgaliems vaikams. Radviliškio rajone Lietuvos specialiosios olimpiados žirginio sporto čempionate net 130 neįgalių vaikų ir paauglių varžėsi, kas gražiau joja, kas geriau valdo žirgą, o mažiausiai įrodė, kaip išmoko žirgelį vedžioti. Pasak jojimo terapijos propaguotojo ir šių čempionato organizatoriaus, jodinėjimas specialių poreikių vaikus ne tik gydo. Nuo naujų potyrių jie labiau pasitiki savimi ir, svarbiausia, pasiruošia savarankiškam gyvenimui. Mes ir stengiamės šitie vaikai, kad kuo daugiau integruotus į mūsų visuomenę ir tie, kas liečia į sportinį gyvenimą. Mūsų vaikai lygiai vienodai su visais sportininkais dalyvauja visose varžybose. Nematom jokių skirtumų. Specialių poreikių vaikams sukurti netradiciniai vertinimai. Taip suteikiamos sąlygos net patiems mažiausiams dalyvauti varžybose ir pasiekti rezultatų. Pasak Lietuvos specialiosios olimpiados sporto programų direktorės, neįgalus vaikas gavęs apdovanojimą patiria daug puikių emocijų ir žinių.
labai daug emocijų. Labai jie varžosi, jie išbando tas jėgas, jie iš tikro džiaugiasi. Pats pagrindinis jiems džiaugsmas tai yra apdovanojimų ceremonija, kaip bebūtų. Nes medalius jie būna ir grįžta į tas savo institucijas, miega su jais. Nu, jiems tas yra svarbiausia. Specialių poreikių vaikų jojimą propaguojantis mokytojas sako, kad vaikai išmoksta ne vien jodinėti. Vyresnieji žirgus kinko, juos padedami trenerių prižiūri. Pasak mokytojo, daugeliu šių specialiųjų poreikių vaikų tai ir būsimos profesijos pradmenys. Varžyboms, o kartu ir jojimo terapijai parenkami ramūs žirgai ir poniai, gaminami specialūs balnai. Kai kurie Lietuvos žirgynai rengia specialias neįgalių vaikų gydymo programas. Jojimų gydo emocijų ir judėjimo sutrikimus. Silva Šimkevičienė, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Ačiū uždėmesi žinioms, toliau laidoje Kriminalai ir orai. Gero vakaro ir iki ryt. Ieškote buto, namo ar žemės sklypo? Nekilnojamojo turto agentūra LandSale suranda, pasiūlo ir neapilė. Perkame, parduodame, tarpininkaujame nuomojant. LandSale – visada rasime geriausią sprendimą. Mus rasite ir Vilniuje, Švitrigailos gatvė 7. Šiauliuose vidurdienį užsidegė prie namų paliktas Opelis Frontera. Tuo metu nei pastatų, nei automobilio savininkų namie nebuvo. Ugniagesius iškvietė kaimynai. Ugniagesiai nustatė, kad variklio skyrius užsidegė nuo netvarkingos elektros instaliacijos. 12 metų senumo mašinoje liepsnos įsiplėskė nuo trumpojo jungimo. Ugniagesiai apsaugojo ir nuo didesnės nelaimės. Galėjo sudegti kitas šalia stovintis lengvasis automobilis. Miškas – tai žalieji žemės plaučiai. Jei kvepuoja miškas, kvepuojame ir mes. Nevaldoma ugnis žudo šį nuostabų pasaulį. Saugokime jį. Saugokime save. Nekirskime šakos, ant kurios sėdime. Tausokime mišką. Jei jį saugosime, saugosim save ir gyvybę. Ateinančiomis dienomis orai vis dar išliks gana vėsūs. Šią naktį oro temperatūra svyruos apie 0 laipsnių. Ketvirtadienį bus nepastoviai debesuota, žymesnių kritulių nenumatoma. Termometrai rodys apie 12 laipsnių šilumos. Vėjas 5-6 metrų per sekundę šiaurės vakarų krypčių.